šitą visą reikalą reikia plėtoti. Ir jisai bus plėtojamas ir aš turiu tokią versiją, bet prieš tai, žinai, kaip Rasos Čepaitinės klausiausi, man iš karto profesorius prijungė. Nu, reikia jį pradėti vadinti Jelbasai. Iš principo jisai vertas to. Paaiškinkim, kas tai yra mūsų žiūrovai. Nu, čia taip, yra, nu, tas jau... Kazachas. Nu, taip, jisai... Nu, Sultanas Nazarbajevas, taip, tokį titulą turi. Turi, Jelbasai ten, kaip ten, mylimas vadas ir... ne, kaip... Ir Kimirsenas yra. Arba Kimirsenas. Jisai būdavo vadinamas rusiškai, tai labai sunku išversti. Taip. Vilyki vošti liubimui rukavadytelį. Didis vadas ir mylimas vadovas. Va, ten būdavo toksai. Ir tada būdavo, aš manau, kad šitą tradiciją gal galima būtų perimti, nes pavyzdžiui, kai Kim Ir-senas ten buvo netgi mes kaip Greta Šluotos, aš trumpą laikotarpį, vat, tarybiniais vat, perestroikos metais mes išsirašydavom, aš dirbau tokiam žurnale Darbas ir Polsis, tai mes išsirašydavom su fotografu žurnalą, kuris vadinasi Korėja. Ką pažvengt, nes ten buvo dar baisiau. Tai būdavo taip, kai būdavo ten suvažiavimai, tai Kim Ir-senas sakydavo kalbą ne iš balkonėlio, kur, kaip sakė vienas iškilus muzikologas, sakė, kokia asmenybė toks ir balkonėlis. Nu, durdamas pirštų į tai, kad mažas balkonėlis. Tai va, tai Kim Ir-senas, jisai sėdėdavo tokio milžiniško, ten tokio 9 aukštų namo dydžio savo tokio pano, kažkokio tokio iškalto portreto fone ir sakydavo, tai būdavo įspūdinga. O po to jisai ten vykdydavo, nu, ta prasme, vadovaudavo, tiesiogiai pavadovaudavo kaip nors žuvies pramoniai, dar kam nors, jisai kaip ir... Nu, tai Landsbergis irgi mėgdavo pavadovauti daugam, visiems taip, praktiškai. Tai jisai, priminsime, Sinevičiaus klausia, kiek Lietuvoje yra dalgių. Jisai, čia taip, mes iš tikrųjų grįžom į tuos laikus, anukas mūsų grįžino į tuos laikus, 90-osius, kada lygiai taip pat buvo Lietuvai paskelta blokada ir mes nėjome finale, nuėjo į tokį negražų kompromisą, ten buvo moratoriumas paskeltas, kad tas, vienu žodžiu, už blokada, tada Rusija mus blokavo. Tai Rusija Sovietų Sąjunga. Tai ir jisai tada lygiai taip pat ėjo iki galo ir sakė, kiek Lietuvoje yra dalgių. Taip. Kad dalgiukais mes čia ir prasiskinsime per Šimašiaus pievas kelią į šviesą ateitį. Kitas momentas. Buvo padaryta klaida tų, kurie skaičiavo Landsbergio opozicijos dešimtuką. Iš tikrųjų, tai yra 11-ukas. Ir daugybė žmonių buvo visiškam šokę, kai sužinojo, kad yra toksai iškilus opozicijos žmogus, labai garsiai kalbantis, Žemaitaitis, irgi sudalyvavo suteikiant galimybę Landsbergį įprezidentinti. Dabar paaiškinu, kur Guzikas. O Guzikas yra labai paprastas. Neturėjo tą dieną, konservatoriai neturėjo kvormo. Jie turėjo 68, man atrodo, saviškius, kurie būtų pakėlę rankas. Vadina, o reikia 71. Tai panašu, kad naktį buvo, ar iš anksto buvo susitarta su Skverneliu, kuris taiga pareiškė opozicijai, kuri vieningai ištraukė korteles, visi kiti ištraukė korteles ir griovė tą kvormą, kai buvo daroma, kai jie pereidinėjo į kovo 11-osios salę. Tai lygiai tas pats turėjo įvykti ir vakar. Tačiau atsirado išdavikai, kurie pasakė, o mūsų nuomonė yra kita. Ta nuomonė kita jau viskas suvesta į tą jų dotaciją, kuri užkliuvo ir po to buvo balsuojama už dotaciją. Tai ir viskas jau nugurgė tą dotaciją, tarp kitko neteisėtai gauta dotacija. Nes iš principo tai turėjo padalinti tai, kas jau buvo skirta. Bet tai aš dabar tiesiog, kaip sakė šitamgi Šuriko nuotykiuose, ne? Paskelbsiu viso sąrašą, gerbimieji. Va. Tai, futbolo komanda, 11-uką. 11-uką, taip. Tai dabar Skvernelis, ką jisai daro? Jisai, nu, pats gudriausias. Jisai galvoja, kad, na, visuomenė yra durna. Ir jie daro būdų su Žemaitaičiu tą patį judesį. Jie padeda konservam šitą reikalą prastumti ir po to dalina interviu, kaip jie, vat, prieš yra.
Tai pavyzdžiui... Na, bet faktai kalba kita. Faktai kalba kita ir tie, kurie supranta kaip nu, tiesiog aritmetika, kad vienintelis dalykas pasipriešinti šitam reikalui ir po to padalinti interviu, visi būtų išgirdę, buvo padaryti tą patį, ką jie padarė, kada juos paniekino ir pažemino Navicko šitagi interpeliacijos metu. Reikėjo tiesiog ištraukti šitos papirėlius, nes buvo pasielgta lygiai taip pat, iš vakų naktį ten sukvietė, darė kažkoks tai tam posėdžių gėda buvo. Tai... Rimas Jankūnas jau dabar netrukus prisijungs prie mūsų, aš taip supratau, kad jau yra jisai, nes mes laukiam dar vieną, bet aš pabaigsiu, tai yra Skvernelis, jisai balsavo prieš, bet suteikė galimybę, čia 69 balsas, toliau Bakas, bet tai grįžkimegi prie mūsų Seimučio ir mes netrukus, nes mano versija yra tokia, mes tik tai pradėjome skaičiuoti tuos visus išdavikus ir aš sustojau prie Skvernelio. Skvernelis balsavo prieš, bet leido, ta prasme, jisai na, tą balsą savo pridėjo prie kvorumo. Kvorumo galėjo nebūti ir šitas sprendimas, jeigu ne Skvernelis, galėjo būti nepriimtas. Negalėjo jis būti, nebūtų priimtas. Nebūtų, tiesiog nebūtų. Tai nebūtų priimtas, nes nebūtų kvorma. Tai dabar kiti žmonės, kurie prisidėjo. Vytautas Bakas, tas, kuris neva kovojo su korupcija, čia sudalyvavo... Jis dar aistringą kalbą pasakė. Taip, jisai neva kovojo... Taip, jis tuo pagrindu jis laimėjo rinkimus. Jisai visus įtikino, kad jisai prieš korupciją. Vakar jo klausė kolegos. Už kiek pardavėjai balsą? Parduot balsą yra korupcija. Tai dabar vakar Bako kova už su korupcija įgyjo na tokių kitų bruožų. Jisai balsavo už, staiga pareiškęs, na žinote, aš visą laiką pritardavau. Nebuvo taip, viso laiko nebuvo. Toliau toksai Lukas Savickas, visi jį pamiršo, nes jisai toksai labai konservatoriškai atrodantis buvęs valstietis, dabar Skvernelistas. Toliau ta Rūta Dėl Lukos Savicko galima paaiškinti. Nes ta garsioji byla korupcinė pirkimo, jinai dar kabo. Jinai dar kabo, tai galima, kaip ten, sakoma, kokį vieną kitą raštelį parodyti. Testukų klausimas buvo... Kur buvo nupirkta ir, kaip sakoma, ten nieks nebuvo panaudota. Ir prapolė viskas. Taip, toliau ta Rūta Miliūtė, kuri pabunda tik tai... Rita, tai ta, kuri LRT, o jinai yra Rūta. Aha. Miliūtė. Jūs painėjate Miliūtės. Aš galvau, kad ir šita Rita? Jos panašios. Nu, tokiu rūstumu. Nes Rūta Miliūtė sėdi Seime. Nieks jos netgi išveido negali atpažinti. Jis sakė, Rita jau žeina. Tyli kaip kapas. Visą laiką. Tokia rūsti Seimo narė. Toliau, tai jinai balsavo, šitie trys balsavo už. Buvę valstiečiai, griežtai tada valstiečiai pasisakė prieš šitą dalyką, visą laiką kovojo, dabar staiga jiems čakros atsivėrė ir jie suprato, kad istoriją reikia klastoti. Taip, dabar toliau, ką aš pasakysiu, toliau yra taip, toliau susilaikiusieji, tai susilaikiusieji yra, žinoma, Zigmantas Balčytis, nu kaip jisai galėjo nesusilaikyti, jisai netgi sugebėjo padaryti tokią kiaulystę, kaip antai sudalyvauti, nu, imituoti rinkimus nu, opoziciją Grybauskaitai, tai dabar jisai irgi susilaikė, jisai taip vaidino, nu tokia, nežinau, kad jie maišė. Tada Kukuraitis susilaikė, tada Zenonas Streikus susilaikė, Tomilinas susilaikė. Ir po to yra tie trijulė, tokių jau, nu, tu vadinasi, kaip jie vadinasi, gudrus. gudrus. Tai Algirdas Butkevičius, Žemaitaitis Remigijos ir Domas Griškevičius, jie visi trys registravosi ir nebalsavo. Bet jie tiesiog garantavo šitai publikai, kad jie priimtų šitą sprendimą. Dabar, dėl ko aš... Čia yra įžanga mūsų susitikimui virtualiam su Petru Gražuliu. Seimo nariu Petru Gražuliu. Seimo nariu kol kas Petru Gražuliu. Todėl, kad... Taip, aš labai atsiprašau, šitas užimas yra tam, kad nuo manęs ir nuo kolegos, kuris yra atsparesnis gal, bet nevarvėtų prakaitas, nes čia yra pekla. Tai čia mūsų kondicionierius pradėjo vūšti. Jisai, mes šiek tiek atsivėsinsim ir tada jau, jeigu jūs leisite, mes išjungsime, kad jums netrukdytų garso. Tai va, tas užimas čia yra, žinokite, ne brokas, čia yra būtinybė. Jo, Amerikos balsas čia. Trukdoms. Trukdžiai. Konservatorių.
vyriausybė glušilką įjungė. Taip, tai aš manau, kad iš principo čia yra tiesinys visų, visų makliavonių tipinių. Kodėl buvo, buvo keletas tų atvejų, kaip, kaip konservatoriai ėjo, kai daromas pradedama vokti, iš, grubiai tariant, iš valstybės, kaip Mažeikių naftos privatizacija, kaip elektros tinklų ir Leo LT sukūrimas, jie visi ėjo, Mažeikių nafta ne, bet jau pasimokė va šito, jie pradėjo dengti tokiais personaliniais skandalais, nes tautai yra tada numetamas kas nors va tokio baisaus. Kad turėtų apie ką labai, šnekėti. Kad turėtų apie ką šnekėti. Diskutuot. O realiai po to priedanga yra privatizuojami, pavyzdžiui, dabar bus Lietuvos geležinkeliai, Klaipėdos jūrų uostas, kas liko? Panašu, va, tokie dalykai bus daromi. Nes, pavyzdžiui, priedangoje Klonio gatvės skandalo, kuris buvo išvystytas spec tarnybų pajėgomis iki visiško apokalipsės su na, liudininkų apsaugos, ten visokiais slaptais filmavimais buvo visiškai supriešinta, o po to visų padalinti atsirado Leo LT. Dabar lygiai taip pat Pakso, Pakso visa Pakso šitogi na, istorija. Istorija, ta prasme, jam interpeliacija taip. Ir atstatydinimas. Lygiai taip pat vyko elektros tinklų ten tas vakarų elektros tinklai, vakarų, rytų, rytų atsirado. Visų. Tai va, šitie visi dalykai, paprastai, tai dėl to aš ir sunerimau toj vietoj, kai aš apie tai tik tai pagalvojau, išlindo Čmilytė, ir jinai sako, o dabar mes mesime iš Seimo Petrą. Taip. Taip. Ir čia sako ta ponė, kuri tik tai pirmoji instancijoje dar vadovauja nenuteistai partijai, nes mes turime trijų pakopų tos teismus. Ir mes dar laukiame gal tas Laucius, ne? Laucius parašys, prokuroras Laucius parašys vis dėlto apeliaciją, nors dabar yra tyla visiškai šito klausimu. Tai gal jisai parašys apeliaciją ir, pavyzdžiui, nuteis liberalų partiją ir taip pačiai Čmilytei gali tekti imti ir, na, na, atsileisti pačiai save. Tai apeliacija, jeigu aš neklystu, yra parašyta. Ten dar vienas mano kolega labai įdomų faktą išaiškino dėl teisėjų kolegijos, kuri buvo dabar ir kuri bus vėliau. Tai turbūt visi ir mūsų žiūrovai, ir jūs, gerbiama Rūta, prisimenat, kai buvo tokia taip vadinama teisėjų byla. Taip. Kai ten kelis sulaikė, taip. Kelis išmetė iš darbo. Taip, buvo. Tai tas, sakykime, tie žmonės yra daugiau mažiau žinomi plačiai visuomeniai. Bet yra didelė grupė teisėjų, kurie buvo specialiaisiais liudytojais, kurie buvo apklausti kaip liudytojai ir panašiai ir panašiai. Yra didelis skaičius. Tai va šita kolegija pirmoji instancijai, visi tie trys teisėjai, jie nebuvo susiję su šita garsiaja teisėjų korupcijos byla. Na, jie tiesiog buvo ne prie ko, jie buvo šone. Tai vat pamatysim, kokia bus kita kolegija. Labai panašu, kad ta kita kolegija bus sudaryta iš buvusių apklaustų liudytojų, specialiųjų liudytojų ir panašiai. Tai vat sprendimas gali būti ir visai kitas. Na, prasme, jis gali būti valdomas. Na, tokia yra versija tarp teisininkų klaidžioje. Taip. Pamatysim, pasitikrint galėsim, aišku, paskui kestai, supratau kaltas. Reikia, taip. Tai dabar ta proga, kad na, Čmilytė pagrasino, jau nedelsiant, jis sakė, kad Seimo sesija bus dar neįlinė, nes reikės balsuoti dėl Švedijos ir Suomijos priėmimo į NATO, nes čia viso šalis turi šitą sprendimą aprobuoti. Kaip tai dabar į tuo pačiu po kirviu pakiš Petrą. Ir tikriausiai vėl reikės ten, kad susivienytų vėl tuos visos jėgos progresyviosios, kurias aš išvardinau. Ir toje vietoje jau neaišku, į ką mainys dabar Skvernelis ar ne mainys, gal jisai dabar jau bus... Matysim. Tai dabar mes paskambinsim... Faktas, kad opozicija mirė Birželio 30 dieną.